Kai serga mūsų mažieji, tėvams iš tiesų labai baisu. Jie tokie trapus, o imunitetas žiemą tikrai nusilpęs. Kai vaikas pradeda viduriuoti, tėvus apima siaubas, nes jie žino, kad viduriavimas gali pasibaigti savaitę reanimacijos palatoje. Todėl dabar su vaikų gydytoja ir kalbėsime apie tai, kaip suteikti pirmąją pagalbą viduriuojančiam vaikui. Dažnai tėvai išsigąsta, kai vaikas ima viduriuoti. Jie nusprendžia, kad tai rimtas susirgymas ir skubiai važiuoja į ligoninę. Kitu atveju elgiamasi priešingai, dėlsiama per ilgai, vis laukiant, kada vaikui pagerės. Kaipgi suvokti, kada situacija yra rimta, o kada viduriavimas yra tiesiog viduriavimas? Tai yra viduriavimas skystomis išmatomis, vandeningomis. Kiekis jų būna gana didelis. Tas viduriavimas gali būti lydimas vėmimu, karščiavimu. Tuo tarpu, kai bakterinės kilmės viduriavimas, jam būdingas daugiau kolitinis sindromas, tai reiškia, kad tuštinimasis būna mažomis porcijomis, labai skausmingas, su spazminiais skausmais, ir tuose išmatuose gali būti ir patologinių priemaišų, ir gleivių, ir kraujo. Tai reikia irgi atsižvelgti, renkant tą anamnezę dėl vaikelio ligos. Dažniausiai viduriavimą sukeliantis virusai yra rota ir nora. Jiems patekus į organizmą, šalia viduriavimo gali būti ir pilvo skausmai, vėmimas, pakyla temperatūra. Dažniau vaikams pasitaiko ūmus tas viduriavimas ir priežastys dažniausiai būna infekcinės. Iš infekcinių priežasčių galima paminėti virusus ir bakterijas. Bakterijos sudaro 15-20% visų sukeltų viduriavimo priežasčių. Kita didžioji dalis atitenka virusinėms infekcijoms ir nedidelė labai dalis atitenka pirmuonėms. Pavyzdžiui, ten gali būti lembliozė tokia liga, kuri irgi pasireiškia viduriavimu. Turbūt reikia labiau atkreipti dėmesį į virusinės kilmės viduriavimus, nes tie viduriavimai yra dažnesni ir tėvai beveik kiekvieno šeimoje vieną kitą kartą susiduria su ta problema. Virusinės kilmės viduriavimas. Jisai dažnesnis yra mažam vaikui, kažkur tai nuo 6 mėnesių iki 2 metų, nors serga ir vyresni vaikai, ir darželinio, ir mokyklinio amžiaus vaikai. Pirmoji ir būtinoji pagalba, kurią galite suteikti savo vaikui, atstatyti jam skysčių pusiausvyrą. Todėl būtina pradėti vaiką girdyti įvairiais skysčiais. Tinka arbatos be cukraus, razino kompotas, rehidratacinėj tirpalai, kurių galima įsigyti vaistinėse. Iš gėrimų geriausiai gydyti, aišku, specializuotais tokiais tirpalais. Galima kurių įsigyti vaistinėje. Ten yra specialiai rehidratacijai skirti tirpalai. Galima pirkti vaistinėje, yra miltukų forma, kurią reikia paruošti, praskiesti vandeniu, yra instrukcija, kaip tai atlikti ir girdyti vaiką. Labai svarbu nepadaryti klaidos, kurią dažnai daro tėvai. Pradeda girdyti, kuo daugiau stengiasi sugirdyti vienu metu tų skysčių. To nereikėtų daryti, nes girdant iš karto daug skysčių, vaikui gali atsirasti vėmimas. Ir tai dar labiau gali pabloginti skysčių pasisavinimą. Todėl vaikelį reikia girdyti mažą vaikelį iš arbatinių šaukštelių su pertraukomis, kaip aš siūlau tėvams, sugirdyti vieną šaukštelį, suskaičiuoti iki 10, sugirdyti antrą šaukštelį ir tokiu būdu visą laiką po nedaug girdyti tą, reiškia, tirpalą sugirdyti. Smegta patekusi į virškinamąjį traktą, prabėga visų kanalų ir nusėda ant pažeistų plaukelių. Smegta galima pavadinti savotišku moliu, struktūruotų lapeliais. Tokiu būdu smegta išsidėsto ant plonosios žarnos visų plaukelių. O jų bendras paviršius prilygsta teniso aikštelės dydžiai. Dėl savo absorbcinės galios smegta sugaudo virusus ir bakterijas. Smegta integruojasi į gleives, pagerina jų kokybę ir naikina įtrūkimus, bei neutralizuoja uždegiminę reakciją. Dėl smegtos unikalių veikimo savybių, žarnos gleivinės apsauginis barjeras atgauna savo vientisumą.
Medikai patarė smegtą turėti šeimos vaistinėlėje visiems. Minimalus gydymo kursas – 3 dienos.